Daktar įleisti. Palaukit 5 minutės. Nu, labai. Nu gerai, eikis. Eikis, matėm. Sėkis. Eikis, matėm, sėkis, matėm, sėkis, matėm, sėkis. Tai koks skundžiatės? Nu, sveiki, daktarė. Nu, žiūrėjai, tokia problema. Man mergaitė koja iškilmės, didžiausia, ne tik atėčia mano plovas, didžiausia ta koja, kaip pripadyti, nu čia mums ją visuo, bet nu čia maža problema, visuo, akim nebemato, o šiai akim yra, tai vis tiek nebemato, matim, ausim visiškai nebegirdžiu, va kitam kambarį sėdžiu, sako, ei, valgit, ei, viskas, negirdžiu, sėdžiu, negirdžiu nieką, nu ką patarysi daktarė. Nu tai girdėjau, laikams įgavė, ne? Tai kur tu čia taip, nu? Nu, slidukį žiemą, jeigu nepadarysi. Ne, bet tai pakelti, pakelti. Jo, pakeliu. Sulenki. Sulenki. Nu, tai va, ir neskauda, viskas gerai yra. Ar dar ne taip? Taip. Aš jums skirsiu kapaliukų vaistukų. Rytą vakarą pasitepsiu, tai viskas bus gerai. O tai tyrimų jokių? Ne, viskas bus gerai. Man dar kitas pacientas laukia, tai... Visą gerą? Nu. Visą gerą. Ar jau žiūrėt? Žiūrėt, žiūrėt. Tai labai dėl vienas daktarė. Labai. Žinau, kad jis turi tokią problemą, kad dirbu įtempą darbą. Šiaip buvo mane savaitę laiką labai skauda galva. Ir nežinau, čia galbūt migrena, kažkas panašaus. Gal galėtumėt kažko mums tai padėti? Nu, jūsų situacija nėra tokia bloga. Skaisiu kompas. Bet pagalvojus geriau, tai reikėtų jums skirti bendrą kraujo tyrimą, endoskopiją vėlos vadinu. MRT, skydliaukės tyrimus, apsilankysiu pas specialistus. Neurologą, kardiologą, vidaus skausmo specialistus. Tai čia tiesiog dėl galvos skausmo tiek reikia? Tai labai bloga rimta situacija. Na, supratau, ar kaip yra, tai man yra galima surašyti tos gerus. Ir aš tada naisiu pasidarysiu dabar. Ačiū. Sėdim. Kas? Jūs esat, tai 225 reiškio pažeidimu. Jūs dar turi davėt keišit, jisai į priemį. Kur įrodymai? Jūs buvo filmuoti kamerą. Štai įrodymas yra keišis. Mes korupcijai, sakome ne.